Today is Halloween and Uncle Sam is in town. Sveiki, šiandien yra automedžioklė, 4 laida. Šiandien mes turime svečią iš Amerikos. Tai yra 76 metų Corvette C3 Stingray. Na ką, sugrįžkim trumpam į 76 metus, kai buvo pagamintas būtent šis modelis. Tais metais buvo įkurta legendinė Apple kompanija. Tais metais įsikūrė grupė U2. Ir tais metais buvo gauta pirma nuotrauka iš Marso aukštos raiškos. Taigi šitas modelis niekada nusileidžia visiems šitiem trim įvykiam. Kadangi praėjus jau netgi 40 metų jisai vis tiek patraukia akį ir tu nori jį paliesti, apžiūrėti iš arčiau, kas kaip yra. Tai šiandieną mes turime tą puikią galimybę padaryti. Deja, šiandieną savininkas neateis, nes vakar buvo Halloweenas ir jisai tikrai jo pasidžiaugė. Ir šeimininkas šito automobilio yra lietuvis. Vienas iš svarbių šito automobilių dalykų yra automobilio išorė. Dizainas yra Lario Šinodus. Jisai taip pat sukūrė tokius legendinius kaip Mustangas 302 ir Corvette C2. Tai būtent buvo tie laikai 70-ieji, 60-ieji, 80-ieji, kai buvo galima kurti praktiškai bet ką. Vėlesniais laikais jau prasidėjo visokie, kad nepartrenk žmogaus, kad jam neskaudėtų, visokie buferiai guminiai didžiuliai ir tai savotiškai sužlugdė dizainą. Bet štai dar vienas iš paskutinių Magikanų, jie buvo išleisti nuo 68 metų iki 82 ir būtent Stingray ėjo iki 76 metų, kadangi šitas modelis yra 76 metų, jisai dar spėjo tą paskutinį traukinį, todėl jisai yra šiek tiek toksai kolektinės vertės turintis automobilis. Plius šitas ženkliukas L82 reiškia, kad tai yra forsuotas variklis ir jisai turi 210 arklio jėgų, kai tuo tarpu kiti turėjo 140 kažkiek berods. Taigi gal kažkiek ir nustebino, nes mes visi galvojam, kad muscle carai yra 400-500 arklio jėgų, bet čia yra 200 arklio jėgų ir 350 sukimo momentas. Tačiau tie skaičiai puikiai persitikė tau. Per visas mechaninius agregatus, čia nėra jokios elektronikos, jokių įmantrių pakabų nėra, nes pakaba ir šasi yra nuo C2 modelio iš 60 metų. Taigi tai yra grina inžinierija, grina technika. Tai karbiuratorinis variklis, jo turis yra 5735, skamba labiau kaip PIN kodas teisingai. Bet tai yra small block V8, didelis blokas, big block V8, tai būtų 7,4 litro ar 7 litrų maždaug, žinoma kiti pojūčiai, bet daug kas ginčijosi dėl turio. Populiarus tuometinis žurnalas Car and Driver manė, jog būtent šitas variklis atspindi jo visą tą natūrą. Kadangi per didelis variklis 7,4, tas big block, jis jau kažkiek gadino tą balansą, o būtent su šito varikliu jisai puikiai tiko keliam. Ir tais laikais buvo gal labiau svarbiau, kaip atrodo automobilis, negu kaip jisai važiuoja. Dažnai prasilenkdavo techninės charakteristikos su dizainu. Jog dizainas yra tikrai puikus, nuostabus, bet techninės charakteristikos labai prastos kaip pas Žiguliuką kokį. Bet niekam tai netrukdė ir visiems patinka. Šitas automobilis neturi daug arklio jėgų, kaip jau minėjau, 215, 210, kaip ketvirtas Golfas GTI-nas arba Porsche Boxeris, bet sunau, tu nepalyginsi to pojūčio su šito automobiliu, nes čia yra tas vadinamas low end torque. Jisai turi daugiau sukimo momento stovėdamas paprastai neužkurtas negu tavo civikėlis. Beje, čia yra mechaninė dėžė, tai yra tikrai didelis pliusas šitam automobiliui, kaip jūs manot? Aš tai manau, kad taip. Kadangi prieš tai būdavo 2-3 automatinė dėžė, kai būdavo 2, tai vadinavo fast and faster. Bet tai niekada nesusilygins su mechaninė pavarų dėžė. Aišku, kažkiek keista, kadangi buvo parduota apytiksliai daug panašiai. Aš visą laiką galvojau, kad muscle carai visi buvo tik automatai. Kadangi Amerikoje lygus kelias, jungi D raidelę, gazas pagaudė ir viskas. Pažiūrėkite tik tai tos sparnus. Praeitoj serijoje minėjau, kad kartais jaučiuosi kaip Batmobily tam Audi A5. Bet čia tu tikrai jautiesi kaip Batmobily, kadangi tu sėdi. Prieš tavo akis matosi šitas kapoto iškilimas, toliau 2 sparnai didžiuliai. Bet, kas įdomu, jie tikrai netrukdo tavo apžvalgai. Prie to pačio taigi nusiema čia stogas, tai yra Stingray Targa, arba kaip vadinasi T-top. Aišku, bėga vanduo, viskas tvarkoj. Jūs gal apskritai jau pastebėjote, kad šitas automobilis nėra geriausios būsenos. Savininkas jį pirko kaip investiciją, nori atrestauruoti, taip kad ką mes rodysim, čia yra tikrai daug kas neveikia, daug kas veikia, daug kas galėtų geriau veikti arba iš vis neveikti. Priekyje yra 2 atvirčiamos lempos. Jos yra valdomos vakuumu, todėl kartais viena pasilieka biškį žemiau, kita aukščiau. Bet ne esmė, čia yra jų lyga. Ankstesnėse buvo dar chromuoti buferiai priekį ir gale, bet kas 2 metus, kas metus jos vis keitė ir galų galiausiai jie išnyko ir dabar Stingray'us atrodo būtent taip. Tai yra 76, tai iki 82, dar 6 metai, tai turbūt pasikeitė išvaizda dar kokį 15 kartų minimum, plus varikliai. Vakar mes buvom šitoje pačioje vietoje, bandėm pafotografuoti šiek tiek
ir aš negalėjau sustoti fotografuoti, kadangi jo linijos iš visų kampų, kur tu be prieisi, kaip tu be fotkinsi, tikrai smagu. Galėtų būti ir aklas fotografas, tu vis tiek jie puikiai nufotografuosi, nes jos linijos atperka viską, aš tau pažadu. Tu su šaukštu ją fotkinsi ir pas tave gausis gerą nuotrauką. Durelės. Durelės labai irgi puikiai maskuotos rankenėlės, pažiūrėkit. Nu taip va. Va. Kartais jas sunkiai atsidaro, ypač anoje pusėje reikia biškį plėšti, bet labai smagiai. Bagažinės tokios kaip čia nėra. Čia yra tiesiog įpilti kūrą, tu gali, kaip sportinį automobilį, o bagažinė slypi tokia kaip mini dangtelį už sėdinių. Paskutintoje laidoje jau buvo jos toksai čia nuožulnus stiklas ir tu galėdavai pakelti ir pilnavertiškai naudoti bagažinę, bet čia to nėra. Aišku, yra spoileris labai tinkamas čia, aš net neįsivaizduoju, kaip jinai blogai atrodytų be spoilerio, jums tikrai net nenorėčiau pažiūrėti, tai būtų košmaras. Na ką, išorę biškai apžiūrėjom, pabandom pažiūrėti po kapotų. Atidarė. Dara. Na ir pakėlus dangtį mes matome, aišku, daug chromo. Nu, nedaug, bet kažkiek yra, bent jau daugiau negu tuometiniuose Žiguliuose. Tai būtų oro filtras, tai būtų vožtuvų dangteliai, kažkiek šičia ant stabdžių. Ir žinoma, tai yra, kas svarbiausia, yra širdis, tai yra V8. 5-7 litro. Aš net bijau pagalvoti, kiek jis įryja. Bet niekam tuo metu nerūpėjo, nes vanduo kainavo brangiau negu benzinas. Taigi, pažiūrėkite, viskas paprastai, viskas žvakės matosi iš pat čia. Generatorius ar kažkokios tokios štangos, kuris turbūt labai juda už kūrus. Dirželiai visi išleivi kreivi, bet viskas veikia ir viskas puikiai traukia. Tikrai nenustebsit kažko pamatę čia tokio įspūdingo. Tiesiog senas geras variklis, kuris net nepramušamas nei su automatu, nei su niekuo. Jis važiuos ir važiuos. Oi, automobilis iš išorės tikrai didelis, 4,70 cm kalbant. Ir tai yra 1,5 aukšto. Bet man jį įlipti pakankamai yra sunku. Tai yra, aišku, 2 vietų automobilis. Puikus odos salonas, labai minkštas, nors jau ir metų 40. Na, šiaip išsities negaliu. Remiuosi į stogą. Sėdinė atgal neatvažiuoja. Šiek tiek mažoka vietos. Aišku, gal kažkiek gelbė, kad dar vairas išneštas, nes keliai nesidaužo jį. Kas įdomiai padaryta, tai kad užsikuria tik tai įmetus atbulinį bėgį ir užsigesina tik įmetus atbulinį bėgį. Čia yra spidometras, čia yra tachometras. Spidometras mes žiūrim, ką čia rodo. 260 in your dreams. Niekada turbūt. Aš asmeniškai su šitą mašiną daugiau negu 120 nevažiuočiau. Aš dar nevažiavau, pažiūrėsim, bet sprendžiant iš visų legendų, kad šitie automobiliai skirti tik tai tiesiajam greičio ruožui. Ant posūkių jisai ne tavo kompanionas. Pirštinių skyrelis, kalbant lietuviškai, kurio nėra, arba viena kitai pirštiniai įsidėti. Šiuometiniam automobilį nenorėčiau žalio salono, bet čia jisai puikiai tinka, tokia senovinė žalia spalva. Čia dar puikiai parašyta L82 ženkliukas ir 350 cubic inches. Aišku, be Google pagalbos nieks niekada neišvers, bet mes žinom, tai yra 5,735 litro. Ir suspaudimo laipsnis. Durų rankinėlės gražios ir įdomios. Čia užsirakint, atrakint, visai kaip tualete. Aišku, viskas paplyšė, išplyšė, surūdyja, trudėja, bet toks automobilis turėtų būti arba tokioj būsenoj, arba visas išlaižytas grinai parodoj. Na, aišku, kadangi tai nusiema stogas, kaip mes galim jo nuimti. Būtų žiema, ruščiausia, minus 20-30, vis tiek mes nuimtume jį. Tai bandau nuiminėti pirmą kartą. Palauk. Va, radau. Jo, radau. O, seni. Nu. Opanki. Važiuosime be stogo. Mažulį. Vėliau mes ją dėsime už sėdinių. Tam yra skirtos vietos, beje, akumuliatorius irgi buvo perkeltas už sėdinių dėl balanso. Aišku, koks šitas balansas toj mašinai dėjo. Skirta taigi važiuoti tiesiai. Atbulinis įjungtas. Iš šito duslintuvo galo išeina ne dujos, bet testosteronas. Būtent tokia ir yra ta amerikietiška kultūra čia Skandinavijoje. Nedideli miesteliai, amerikietiški automobiliai, savaitgalis, ramuma, nieks niekur neskuba ir tiesiog mėgaujasi gyvenimu. O būtent šiuo atveju tai yra amerikietiškais automobiliais. Mažuose keliuose jį valdyti tikrai nėra sunku. Manevruoti, laviruoti, aišku, aš nekalbu apie Lietuvos, Kauno, Vilniaus kiemus, kur mašinas stovi, tai va visos suparkuotos ir tu nesupranti, kaip tau net išeiti namo pro tas mašinas. Na, kol kas gerai, nedidelis greitis,
kur vairą suku, ten mes ir važiuojam. Nėra taip, kad vairas savo, ratai savo. Kas gal jūs šiek tiek nustebins, kad 76 metais jau visi 4 diskiniai stabdžiai čia buvo montuoti. Tai yra originaliai. Prašau. Štai, sekmadienis, miestelis, ruduo ramuma ir be stogo mes važiuojam. Visus dėmesys tik į tave. Nes tu vienintelis važiuoji. Aš įsivaizduoju, kai 76 metais su šitokiu automobiliu važiuodavo jauni žmonės, pasiplaukėt, pasimaudė, tai tūsus vakarėlius, baikerių suvažiavimai. Manau, į baikerių suvažiavimą atvažiuotum su tokia mašina, tau nieks nei žodžio nepasakytų. Kažkiek ir gerai, kad čia nėra nei magnetolos nieko, nes tikrai norisi girdėti šitą variklio gausmą visą laiką. Nėra jisai kažko įspūdingas, bet kažkaip glosto širdį tikrai. Bent jau žymiai geriau negu 4 cilindrų paprastas eilė. Vis tiek V8 yra V8 ir V formą jinai priduoda ir to žavesių, ir torko, ir svarbiausiai emocijų. Daug automobilių esame turbūt vairavę, kurių techninės charakteristikos yra tiesiog nuostabios, bet kažkaip tiesiog nesugeba perteikti to būtent tau vairuotojui. O čia charakteristikos jos tokios, na, vidutinės, bet kažkokiu tai būdu tu gauni tą tikrai didelį kaifą. Dabar mes išvažiuosim iš miestelio šiek tiek į atviresnį kelią. Nu, jau kažkaip nežinau, jau taip atviram kelyje jau reikia vairuoti. Nėra taip, kad atsipalaidavai ir sėdi. Ypač kai čia yra siauri keliai, tai na, reikia, žiūrėti, pabandysiu ranką išmesti. Na, kaip geriau. Greitis nekyla įspūdingai, bet nežinau, kas kažkokia emocija tokia yra, tave tiesiog užpildo. Mes jau tiesiog taip pripratę prie 6 pavarų dėžės, kad 4 pavarų kažkaip atrodo jau mažoka. Viskas, o 4 pavara. Ką veikti? Va, ko mes laukiam, bus prieki mažas tuneliukas. Pažiūrėsim, ar galėsim kažką išpešti iš garso. Bet stabdant jau reikia vairuoti, jau mėto į šonus. Tu gali taikyti su tom, kadangi tai yra amerikietiški raumenys. Tau visiškai nesvarbu, gal čia kažkas neveikia, gal kažkaip blogai vairuojasi. Aš turiu amerikietiškus raumenis. Puikiai pasivažinėjom su šito automobiliu. Labai puikus automobilis. Taip, yra minusų, yra valdomumas, yra kuro sąnaudos. Nu ką aš čia kalbu, blėt. Jo formos yra tiesiog nuostabios, aš negaliu įsižiūrėti jas. Taip jom 40 metų, taip jom tas anas, gal tau nepatinka, 3, 5. Nu bet jisai super, tu negali pasakyti, kad jisai blogas. Valdomumas nėra. Stabdžiai blogi. Jie stabdo, bet viską mėta. Bet čia galima nurašyti ant to, kad šis automobilis yra visas toks ganėtinai padrožtas, panaudotas, todėl jį reikia atremontuoti, puikiai atrestauruoti ir bus tikrai vertas gero pinigėlio. Ir kad koks jis netvarkingas bebūtų, tu galėjom atleisti viską, nes tai yra Corvette, Stingray, C3, atsiminkit šitus žodžius visam savo gyvenimui. Tavęs klaus tėtis, kokios tu mašinos nori, tu sakysi Corvette C3. Tavęs mama sakys, ko tu nori pietum, tu sakysi Corvette C3. Suprantat, tai yra puikus automobilis, jo kaina tik tai kils. Nors dažai išblūkė, kažkas neveikia, kažkas yra sulūžę. Bet jo asmenybė, ta charizma, jinai tikrai yra išlikus ir vis dar spinduliuoja labai stipriai. Tuo metu, kai mes važinėjomės po miestelį, visi atsukinėjo galvas. Nesvarbu, jaunas, senas, moteris, vyras, nesvarbu. Visi žiūrėjo ir tai patraukė dėmesį. O tai parodo, jog būtent tais 70-80 metais jie tikrai mokėjo daryti automobilių dizainą, kuris neišblės net po 40 metų.